Šiandieną norėsiu šiek tiek pasižiūrėti, kaip pats judi krepšinio aikštelėje, galbūt pasimokysim kartu ir pasižiūrėsim, kaip viskas verda mūsų gyvenimas ir už aikštelės ribų. Gerai. Na. Eik dar čia. Pabandyk su driblingėliu dabar, ne? Į vieną pusę, į kitą. Tu eini paustę, tu gazdini ir dar gali ekstra žingsnį padėti, ar ne? 100% varžybinis greitis. Nesvarbu, kad nėra priešininko šalia. Einam atsigėsim. Šaunuolis. Norų dega. Jeigu dar turi parako ir noro, tai čia gal kažkas gausis. Ką? Turi gausis. Viens ant vieno žais. Galės. Padaręs tą stebeką, vėlgi kaip koją sudėti, per plačiai kojas vėl pritrūks jėgų žinių, per siaurai balansą. 7-6. Pasidaryk pats viską, pilnu greičiu. Šaunuoli, bravo.